kai dar nežinojau tiksliai, kas su manimi dedasi ir kiek tai laiko tęsis, vienas labiausiai gazdinančių dalykų buvo tas, kad aš niekada nežinodavau, kada mane ištiks kita ataka. Ir apskritai neturėjau žalio supratimo, kiek tai visada truks apskritai gyvenime. Pagrindinis simptomas širdies plakimas, įtampa ties saulės reiškiniu. Artėjant panikos priepuoliui tiesiog hiperbolizuodavosi visi šitie jausmai. Tai va, iki tokio gana sunkiai pakeliamo lygio. Tuo metu aš kartais net galvodavau, kad tiesiog viskas, aš galiu tiesiog dabar išeiti, visiems padėkoti ir minčių buvo visokių. Apskritai visą tą laiką tiek atsikeldavau, tiek užmigdavau su nerimo jausmu. Buvo gana baisus metas, nes nežinau, ką daryti ir jaučiausi tokia labai pasimetus. Viskas gerai, bet ir anksčiau būdavo, žinai, kad viskas gerai, bet tu vis tiek atsikeli su nerimu. Nesvarbu, ar tu, kad nieks neserga, ar kažkas tokio. Vienas tokių pirmųjų ryškiausių pagerėjimų ir apskritai tokio sąmoningumo, galbūt šito klausimu, buvo tada, kai tiesiog pasakiau savo vadovei darbe, kad man reikia gydytis ir jinai mane išleido į dienos stacionarą. Tada aš turėjau tokį labai stiprų vidinį jausmą, kad aš noriu, kad man kažkas pasikeistų. Ir man atrodo, čia toksai vienas esminių dalykų apskritai gyjime. Apsisprendimas norėtų pasveikti. Antras didelis žingsnis mano gyjime. Tiesiog mano viena draugė pasiūlė eiti į meditacijos kursus. Tai buvo mindfulness meditacija. Iš tikrųjų apskritai vadino kažkaip dėmesio valdymo praktika. Dėl to pasiryžau ją eiti. Tai po to kurso iš tikrųjų pirmą kartą jau pavasarį ir tiesiog džiaugiausi pumpurais. Tai čia gal buvo toks gaivaus oro gurkšnis apskritai žvelgiant į mano gyvenimą. Negalėčiau išskirti vieno dalyko, kuris padėjo įveikti panikos atakas. Tai buvo tikriausiai tas kokteilis visko. Tai ir vaikščiojimas pas psichoterapeutę, skirtingos kūno praktikos, vidinis noras, meditacijos. Visa tai kartu sudėjus pamažu išaugo į tai, ką turiu dabar. O dabar turiu tiesiog daug džiaugsmo, dėkingumo ir pagaliau tikrai tikiu, kad gyvenimas yra gražus. Po visom baimėm, po visom gėdom slypi kažkas visada iš tikrųjų gražaus, kaip mes ir gimėm, tiesiog tyri ir visko verti. Pirmas mano panikos priepuolis prasidėjo prieš 12 metų. Man jis pasireikšė ne per fiziologiją, kaip dažnai būna žmonėm, kad tenais kalatojasi širdis ar tu negali įkvėpti, bet man praktiškai visada per psichologiją, per mintis, per baimės jausmą, minčių lūpai tokie, iš kurių negali išeiti, arba atrodo, kad negali kontroliuoti savo minčių ir tada yra labai baisu, nes atrodo, jeigu tu nekontroliuoji savo minčių,
tai kas jas kontroliuoja tada, ir jeigu niekas, tai nu, gali atsitikti šioje labai baisus, negeri dalykai. Pirmi pusę metų buvo toks sunkiausias periodas. Tokie paprasti dalykai, kaip išeiti lauką, buvo challenge'as ar ten išnešti šiukšlių. Čia dabar mes esam mano rajone, kur tuo metu aš gyvenau. Ir va, iš to namo nueiti iki, nežinau, artimiausios šiukšliadėžės, galvo kažkokį tai nerimo jausmą, tai atrodo tas visas gyvenimas tada toks prieš panikos priepuolį ir po panikos priepuolį. Nes jeigu man yra sunku išeiti į lauką, tai ta prasme, tai kaip aš būsiu tarp žmonių, kaip aš, pavyzdžiui, prieš auditoriją kažką tai išnekėsiu ir taip toliau. Tai buvo tikrai labai sunkus periodas, bet po tų pusę metų kažkaip labai greit pradėjo eiti reikalai geryn. Mano pirmas būdas, kaip išeiti iš tų panikos priepuolių, tai buvo vaistai. Ir tai nėra, kad aš dabar skatinu, kad o, čia reikia vartoti vaistus ir taip toliau. Bet mano atveju vien tik tai žinojimas, kad yra kažkoks tai dalykas, kurį tu gali paimti ir jis tau tiesiog atidarys duris iš to panikos priepuolio. Nes pats baisiausias yra tas dalykas, kad kada tau dažnai kartojasi panikos priepuoliai, tada lauki su baime ir tas laukimas iššaukia tą panikos priepuolį ir kuo daugiau tų panikos priepuolių yra, tuo tau jie dažniau kartojasi, to yra baisesnis tas laukimas ir vat užsisuka toks ratas, iš kurio reikia kažkokią tai turėti išeitį, nu, nes tas gali visiškai žiauriai sudėtinga būsena tave įvesti. Dar vienas labiausiai padedančių dalykų išeiti iš panikos priepuolių man yra veikla, kuri padeda nukreipti dėmesį. Tai skirtingiam žmonėm yra skirtingos tos veiklos. Mano atveju, tai man labai padėdavo vairavimas. Kažkaip, nežinau, mašinoje aš jaučiuosi saugus. O kas ilgalaikiai perspektyvoje man padėjo išvengti panikos priepuolių arba bent jau juos valdyti, tai aiškaus režimo turėjimas. Čia turiu omeny miego, sporto režimą. Sportas man visada buvo labiau ne apie fizinį kūną, bet labiau apie psichologinę sveikatą. Aišku, vien judėjimas ir fizinės praktikos neišspręs kažkokių tai vidinių prieštarų. Tam reikia ir psichoterapijos, ir bandyti vengti toksiškos aplinkos. Bet mano atveju judėjimas ir sportas man labai padėjo.